Šį kartą keliaujame į Liepoją, miestą vakarų Latvijoje įsikūrusi prie Baltijos jūros. Kaip žinia, tai trečias pagal dydį Latvijos miestas ir svarbus šalies uostas. Tačiau Liepoja įdomi ne tik savo geografinė padėtimi ar istorija. Ji vilioja pajūrio nuotaiką, plačiais paplūdimiais, miesto parkais, muzika, kūrybiška atmosfera ir, žinoma, netikėtais atradimais. Neretai Liepoja dar vadinama vėjų miestu ant Baltijos jūros kranto bei vieta, kur nuolat skamba muzika. Taip, šiandien esame Liepojoje, Latvijoje, trečiajame pagal dydį Latvijos mieste prie Baltijos jūros. Puikus miestas, nėra didelis, apie 70 000 gyventojų, tačiau yra uostas, yra pakankamai senas miestas, pirmą kartą minimas 1253 metais. Ir neatsitiktinai yra kelionė laiku, beveik laiku, nepaisant, kad dabar yra 2026 metai. Kaip matome, Liepoja jau pasiruošusi kitiems metams, nes šis miestas yra išrinktas Europos kultūros sostinė būtent 2027, kas ir matyti šitame ženkle miesto centre. Puikus miestas, aplankysime, apžiūrėsime ir papasakosime kaip visuomet. Liepoja yra pajūrio miestas vakarų Latvijoje, įsikūręs prie Baltijos jūros ir Liepojos ežero, kuriuos jungia prekybos kanalas. Miestas pasižymė svarbia uosto geografinė padėtimi, ilgų pajūrių ir kompaktiška urbanistinė struktūra. Kaip jau minėjome, Liepoja yra trečias pagal dydį Latvijos miestas ir svarbus uostas prie Baltijos jūros krantų. Jos vieta vakarų Latvijoje lemia stiprų ryšį su jūriniais maršrutais, prekyba ir transportu. Miesto aplinka susiformavo tarp jūros ir vidaus vandens telkinio. Todėl vandens telkiniai čia yra, galima sakyti, pagrindinis kraštovaizdžio elementas. Dėl patogios padėties prie jūros Liepoja nuo seno vystėsi kaip uostamiestis ir pramonės centras. Uostas, kanalas ir susisiekimo infrastruktūra daro miestą svarbiu logistikos mazgu vakarų Latvijoje. Liepojos istorija prasideda ne nuo didelio miesto, ne nuo uosto krantinių ir ne nuo plačių gatvių. Ji prasideda nuo mažos gyvenvietės, įsikūrusios ypatingoje vietoje tarp Baltijos jūros ir Liepojos ežero. Čia kadaise tekėjo Lyvos upė, davusi vardą senajai gyvenvietei. Pirmą kartą Lyvos vardas rašytinėse šaltinėse paminėtas 1253 metais. Tuo metu tai dar nebuvo miestas dabartinė prasme, greičiau pajūrio gyvenvietė, kurios reikšmę lėmė pati geografija. Jūra reiškia prekybą, keliones ir ryšių su platesniu pasauliu, o ežeras ir pakrantės teikia pragyvenimo šaltinių vietos žmonėms. Ši vieta nuo pat pradžių buvo tarsi vartai tarp sausumos ir jūros, tarp vietinio gyvenimo ir tolimų kelių, tarp ramios kasdienybės ir didžiosios istorijos. Kaip jau minėjome, Liepoja miestas, kuriame vėjas gimsta ne tik pajūrio pakrantėje, bet ir kultūros, kūrybiškumo bei drąsių idėjų erdvėse. Liepoja 2027-aisiais taps Europos kultūros sostinė. Pačiame miesto centre yra ir universitetas,
Liepojos universiteto istorija prasidėjo 1954 metais, kai mieste buvo įkurtas Liepojos pedagoginis institutas. Po Latvijos nepriklausomybės atkūrimo universitetas sparčiai modernizavosi, greta pedagogikos atsirado gamtos mokslų, informatikos, inžinerijos, socialinių mokslų, humanitarinių mokslų ir menų studijų programos. 2008 metais aukštojai mokykloje oficialiai suteiktas universiteto statusas, taip gimė Liepojos universitetas. Na, o 2024 metais Liepojos universitetas tapo Rygos technikos universiteto Liepojos akademija. Jis buvo integruotas į Rygos technikos universitetą, tačiau išlaikė studijų ir mokslo veiklą Liepojoje. Svarbus Liepojos istorijos lūžis įvyko 17 amžiuje, 1625 m. kovo 18 d. Kuršo kunigaikštis Frydrichas Ketleris suteikė Liepojai miesto teisės. Ši data iki šiol laikoma Liepojos gimtadieniu. Nuo šio momento Liepoja pradėjo stiprėti kaip miestas, ji augo Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystės aplinkoje. 17-18 amžiais Liepoja vis labiau tapo uostamiesčiu. Uostas čia buvo ne tik ekonominis objektas, jis formavo žinomą miesto charakterį, gyventojų užsiėmimus ir ryšį su pasauliu. 1697 metais buvo iškastas prekybos kanalas, sujungęs Liepojos ežerą su jūra. Šis kanalas tapo vienu svarbiausių miesto struktūros elementų. Jis kaip tik atskyrė senąją Liepojos dalį nuo naujesnės miesto dalies ir iki šiol yra svarbi miesto erdvės ašis. 1795 metais Kuršas pateko į Rusijos imperijos sudėtį, Liepoja tuo metu dažnai vadinta vokišku vardu Libau, tapo svarbiu imperijos vakarinių uostų. Šventos Onos evangelikų liuteronų bažnyčia seniausias Liepojos sakralinis pastatas, rašytinėse šaltiniuose minimas nuo 1508 metų. Iš pradžių tai buvo medinė bažnyčia, tačiau per šimtmečius ji ne kartą perstatyta ir šiandien išsiskiria raudonų plytų, neogotikinių siluetų bei maždaug 60 m aukščio bokštų. Užsukame į miesto turgų. Būtent Liepojos Petro turgus, tai ne tik turgus, bet ir viena gyviausių miesto kasdienybės vietų. Įspūdingas Sesecijos stiliaus turgaus paviljonas, suprojektuotas architekto Luiso Melvilio, buvo atidarytas 1910 metais ir iki šiol laikomas vienu gražiausių turgaus pastatų Europoje. Na, šiandien Petro turgus yra didžiausias turgus Liepojoje ir antras pagal dydį visoje Latvijoje. Prekyba vyksta tiek istorinėme paviljone, tiek aplinkinėje lauko teritorijoje. Na ir čia galima rasti visko - sezoninių vaisių, daržovių, miško gėrybių, gėlių, augalų, ir žinoma vietos ūkininkų pačios įvairiausios produkcijos. Švento Juozapo katedra Liepojoje svarbiausia miesto katalikų šventovė ir žinoma didžiausia katalikų bažnyčia Kuržemėje. Jos istorija prasidėjo dar 1747 metais, kai čia buvo pastatyta nedidelė mūrinė Švento Juozapo bažnyčia. Žinoma, miestui augant senoji bažnyčia tapo per maža, todėl XIX amžiaus pabaigoje iškilo kur kas didesnis neoromaninio stiliaus pastatas
suprojektuotas architekto Louis Melvillelio. Katedra išsiskiria gelsvų vadinamųjų Dancigo plytų mūrų. Jos buvo atgabentos iš Vokietijos, kiekvieną plytą atskirai supakavus. Viduje galima pamatyti puošnę sakralinę erdvę, XIX amžiaus religinius sienų ir lubų tapybos elementus. Na, o vienas įdomiausių akcentų nuo lubų kabantis laivo modelis, kurį kaip padėkos ženklą bažnyčiai padovanojo jūrininkai. Išorėje katedra kūrė tvirtos, vertikalios ir kartu puošnios šventovės įspūdį, aukšti bokštai, smailės, arkiniai langai ir dekoratyvus plytų ritmas primena vakarų Europos sakralinės architektūros tradicijas. Na, o viduje architektūrą papildo turtinga puošyba, XIX amžiaus Biblijos scenų tapyba ant kolonų, sienų ir medinių lubų. Keliaujame toliau, prieiname Janio Čakstės aikštę. Tai tikrai rami, žalia ir kartu simboliška miesto centro erdvė, pavadinta pirmojo Latvijos prezidento Janio Čakstės garbei. Na, kadaise ši vieta buvo naudojama karių pratyboms ir paradams, o želdiniai čia atsirado tik 20-ojo amžiaus pradžioje. 1925 metais, minint Liepojos 300 metų jubiliejų, Janis Čakstė kartu su kitais valstybės ir miesto vadovais aikštės kampuose pasodino liepas. Na ir šis įvykis aikštei suteikė istorinę ir valstybinę prasmę. Ji tapo ne tik poilsio, bet ir atminties vieta. 2013 metais aikštė buvo atnaujinta, atkurta tarpukario laikų takų ir želdinių struktūra, įrengta apšviesta fontano erdvė, na ir žinoma prezidento citatų plokštės ir didelė Latvijos vėliava. Mieste yra ir kitų įvairių bažnyčių. Štai šalia Čakstės aikštės matome pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios pastatą. Ši bažnyčia Liepojoje nėra senas istorinis sakralinis paminklas kaip miesto katedros ar liuteronų bažnyčios. Ji labiau atspindi šiuolaikinę religinę Liepojos įvairovę. Tai yra miestą, kuriame greta istorinių konfesijų veikia ir mažesnės bendruomenės. Taip pat mieste yra Šventojo Pauliaus Baptistų bažnyčia, tai yra viena iš miesto krikščioniškų bendruomenių, veikianti nuo 1894 metų. Ji įsikūrusi siena Iela 10, netoli Liepojos centro ir priklauso Latvijos Baptistų bendruomenių tinklui. XIX amžius miestui buvo didelio augimo laikas, buvo plečiamas uostas, statomi molai, vystosi geležinkeliai, o Liepoja tapo svarbia prekybos grandimi tarp Rusijos gilumos ir vakarų Europos. XIX amžiaus pabaigoje Liepoja gavo dar vieną reikšmingą bruožą – karinę svarbą. Carinės Rusijos valdžia pradėjo kurti didelę karinę bazę šiaurinėje miesto dalyje. Taip gimė Karosta, karo uostas, vėliau tapęs viena paslaptingiausių ir įspūdingiausių Liepojos vietų. Mes šią vietą ketiname aplankyti kitą kartą. 20-ojo amžiaus pradžioje Liepoja buvo išties gyvas, judrus ir tarptautinis miestas. Čia veikė uostas, geležinkeliai, pramonė, prekyba. Miestas buvo svarbus ne tik Latvijos ar Kuršo mastu, jis turėjo platesnę reikšmę visame Baltijos regione. Na, einame toliau link krantinės, kitaip vadinama promenada. Liepojos promenada yra viena ryškiausių miesto viešųjų erdvių prie krantinės.
kur atsiveria vaizdai į uostą, prekybos kanalą, jachtų prieplauką ir miesto panoramą. Ji ypač įdomi tuo, kad sovietmečiu buvusi uždara karinė zona šiandien tapo gyva pasivaikščiojimo, poilsio ir kultūrinės veiklos vieta. Promenada driekiasi nuo tramvajaus tilto iki jūros ir yra glaudžiai susijusi su Liepojos uosto teritorija. Čia galima matyti laivus, jachtas ir pakrantės architektūrą, todėl vieta puikiai atspindi miesto jūrinį charakterį. Šalia įsikūręs ir Promenade Hotel, įrengtas restauruotame uosto sandėlyje, kas dar labiau pabrėžia krantinės urbanistinį atnaujinimą. Krantinė Liepojoje nėra tik pasivaikščiojimo takas, bet ir simbolinė miesto ryšio su jūra zona. Ji jungia rekreaciją, turizmą ir uostinę infrastruktūrą. Netoliese esanti jūros pakrantė su pėsčiųjų ir dviračių maršrutais papildo promenados kaip aktyvaus laisvalaikio erdvės funkciją. Promenadoje taip pat yra miniatiūrinis teritorijos maketas, leidžiantis pažvelgti į krantinę iš viršaus ir geriau suprasti jos struktūrą. E, 1899 metais Liepojoje pradėjo veikti elektrinis tramvajus. Tai buvo pirmasis elektrinis tramvajus Baltijos šalyse ir jis tapo modernėjančio miesto ženklu. Tramvajus beje iki šiol yra viena iš Liepojos tapatybės detalių, tarsi judanti istorijos linija, jungianti praeitį su dabartimi. Pirmasis pasaulinis karas pakeitė Liepojos gyvenimą. Miestas kaip svarbus uostas ir karinis punktas atsidūrė didžiųjų politinių ir karinių įvykių sūkuryje. Ypač reikšmingas Liepojos vaidmuo buvo Latvijos nepriklausomybės kovų laikotarpiu 1919 metais, kai jauna Latvijos valstybė dar tik kovojo dėl savo išlikimo, Liepoja tapo viena iš svarbiausių jos atramų. Po 1919 m. balandžio 16 dienos perversmo Latvijos laikinoji vyriausybė, vadovaujama Karlio Ulmanio, buvo priversta pasitraukti į garlaivį Saratov, stovėjusį Liepojos uoste. Kurį laiką būtent iš šio laivo buvo tęsiamas valstybės valdymas. Liepojoje taip pat yra didelis pajūrio parkas. Čia matome paminklą jūroje žuvusiems jūrininkams ir žvejams. Paminklas stovi Jūrmalos parke, Kurmajas prospekto gale, visai netoli Baltijos jūros kranto. Tai viena jautriausių miesto atminties vietų skirta tiems, kurie išplaukė į jūrą, bet niekada nebegrįžo. 3 kilometrus ištįsęs pajūrio parkas užima net 50 hektarų plotą. Tai vienas didžiausių sodintinių parkų Latvijoje. Parko projekto idėja gimė XIX amžiaus pabaigoje ir ją siekta 2 tikslų – papildyti kurortui būtinų objektų sąrašą ir kartu stabdyti pajūrio smėlio slinkimą miesto link. Tai didžiausias dendrologinis parkas, užimantis apie 50 hektarų plotą, buvo kūriamas laipsniškai nuo 1870 metų iki 20 amžiaus pradžios. Parke augo daugiau kaip 170 įvairių rūšių medžių ir krūmų. Liepojos pajūrio parkas, latviškai būtent vadinamas Jūrmalos parks, yra viena svarbiausių miesto poilsio erdvių. Tai gana ilgas žalias ruožas tarp miesto ir Baltijos jūros. Šiandien parkas yra tarsi Liepojos perėjimas iš miesto ritmo į pajūrio ramybę. Čia galima pasivaikščioti takais, pailsėti medžių pavėsyje, užsukti į kavines, aplankyti miesto atminties objektus, o visai šalia pasiekti platų balto smėlio paplūdimį. Pajūrio parko infrastruktūra pritaikyta įvairiam poilsiui, čia įrengti pėsčiųjų takai, vaikų žaidimo aikštelė, kavinės,
futbolo aikštės, krepšinio aikštelė ir teniso kortai. Dėl to parkas tinka ir ramiam pasivaikščiojimui, ir kur kas aktyvesniam šeimos ar jaunimo laisvalaikiui. Šalia parko esantis Liepojos paplūdimys garsėja itin smulkiu baltų smėliu. Oficialioje turizmo informacijoje yra nurodoma, kad paplūdimys driekiasi apie 8 km, o jo plotis siekia maždaug 50–80 metrų. Šis parkas įdomus ir kaip senosios kurortinės Liepojos palikimas. Jo rytinėje pusėje, Dzintarų ir Liepų gatvėse, iki šiol galima pamatyti 19–20 amžių vilų ir vasarnamių, primenančių laikus, kai Liepoja buvo populiarus pajūrio kurortas. Svarbi parko infrastruktūros dalis, žinoma, sportas. Čia veikia futbolo aikštės, krepšinio aikštelė, teniso kortai, vaikų ir jaunimo laisvalaikio zonos. Taip pat čia yra Daugavos stadionas, tai vienas svarbiausių Liepojos sporto objektų, įsikūręs labai arti Baltijos jūros. Po Pirmojo pasaulinio karo ir Latvijos nepriklausomybės įtvirtinimo Liepoja tapo Latvijos Respublikos miestu, tačiau nauja politinė tikrovė reiškia ir naujus iššūkius. Tarpukariu Liepoja išlaikė svarbaus Latvijos miesto statusą, ji buvo uostamiestis, pramonės centras, kultūrinė erdvė ir pajūrio miestas. Antrasis pasaulinis karas Liepojoje atnešė okupacijas, smurtą ir didelės netektis. 1940 metais Latvija okupavo Sovietų sąjungą, 1941 metais miestą užėmė nacistinė Vokietija. Šis laikotarpis neatsiejamas ir nuo Holokausto tragedijos. Iki karo Liepojoje gyveno gausi žydų bendruomenė, svarbi miesto socialinio, kultūrinio ir ekonominio gyvenimo dalis. O nacių okupacijos metais ji buvo beveik sunaikinta. Po Antrojo pasaulinio karo Liepoja vėl atsidūrė Sovietų sąjungos sudėtyje, miestas buvo industrializuojamas, vystėsi gamyba, uostas ir karinė infrastruktūra. Ypatingą vietą sovietmečiu užėmė Karostą, ji tapo uždara karinė teritorija susijusia su Sovietų Baltijos laivynu. Į šią miesto dalį paprasti civiliai negalėjo laisvai patekti, net patiems Liepojos gyventojams Karosta ilgą laiką buvo tarsi svetimas, užtvertas pasaulis miesto viduje. Sovietinis laikotarpis paliko Liepojoje daug ženklų, pramoninių pastatų, gyvenamųjų rajonų, karinių objektų, infrastruktūros ir kartu sudėtingų prisiminimų. Tai buvo laikas, kai miestas augo, bet kartu dalis jo buvo kontroliuojama, uždaryta ir priklausoma nuo karinės sistemos. 1991 metais Latvijai atkūrus nepriklausomybę, Liepojos istorijoje prasidėjo naujas etapas. Sovietinės sistemos žlugimas miestui reiškia ir laisvę, ir didelius ekonominius išbandymus. Ilgainiui Liepoja žinoma ėmė keistis, apleistos teritorijos tapo lankytinais objektais, karinis paveldas istorijos pažinimo dalimi. O miesto centras, paplūdimiai ir kultūrinės erdvės vis labiau traukia keliautojus. Šiandien Liepoja yra trečias pagal dydį Latvijos miestas ir vienas įdomiausių šalies pajūrio centrų. Kaip jau nekartą sakėme, jie įsikūrusi tarp Baltijos jūros ir Liepojos ežero. O šią erdvę sujungia prekybos kanalas. Kaip jau minėjome, 2027 metais Liepoja taps Europos kultūros sostinė. Tai išties simboliška, nes miesto istorija visada buvo daugiasluoksnė, nuo mažos Lyvos gyvenvietės iki uosto.
nuo carinės karinės bazės iki uždaros sovietinės teritorijos, nuo pramoninio miesto iki kūrybiško pajūrio centro. Liepojos architektūra yra išties labai įvairi. Čia viename mieste galima pamatyti senąją medinę statybą, XIX amžiaus pabaigos raudonų plytų pastatus, jugendstilį, sakralinę architektūrą, karinį karostos paveldą ir šiuolaikinius kultūros objektus. Vienas seniausių ir jautriausių Liepojos architektūros sluoksnių, žinoma, medinė architektūra. Seniausi mediniai pastatai mieste siekia XVII amžių. Mediniai Liepojos pastatai, žinoma, nėra vienodi, vieni jų paprasti, darbininkų namai statyti XIX amžiaus pabaigoje ir XX amžiaus pradžioje. Kiti kur kas puošnesni pajūrio vilų kvartalai prie Jūrmalos parko. Užsukame į Liepojos švenčiausios trejybės stačiatikių katedrą. Gelsvai baltas fasadas, mėlyni kupolai ir aukšta varpinė primena senąją rusiškos stačiatikių architektūros tradiciją, kuri Liepojos centre išliko kaip tylus daugiakultūrės miesto istorijos ženklas. Ji pastatyta 1868 metais, o 1895 perstatyta. Liepojos neįmanoma iki galo pažinti per vieną vizitą. Galima pasivaikščioti jos gatvėmis, pamatyti pajūrį, parkus, bažnyčias, turgų, bet vis tiek liks jausmas, kad miestas turi dar daug nepapasakotų istorijų. Liepoja tai ne tik trečias pagal dydį Latvijos miestas ir svarbus uostas prie Baltijos jūros. Tai miestas turtingas visomis prasmėmis. Istorija, architektūra, kultūra, religinių paveldų, muzika, na ir žinoma jūrinė dvasia. Liepoja yra pagrįstai vadinama jūros, muzikos ir vėjo miestu. Tuo dar ne viskas pasakyta, žinoma. Liepojoje savo prieinamiausia ir tinkamiausia poilsiavimo ir pramogavimo alternatyvą ras tikrai kiekvienas. Juk čia graži gamta, unikalūs turistiniai objektai, didelis renginių ir pramogų pasirinkimas, laikas Liepojoje tikrai neprailgs. Na ir žinoma, kultūrinį bei istorinį paveldą saugo ir puoselėja miesto muziejai, meno galerijos ir amatininkų kvartalas, bet apie tai jau kitą kartą. Taigi, Liepoja gali būti rami ir pajūriška, bet kartu stipri, istoriška ir net dramatiška. Ji gali nustebinti plačių paplūdimių, žalių pajūrio parkų, sakraliniais pastatais, medinėmis vilomis, šiuolaikinė kultūra ir vietomis, kuriuose dar juntamas sudėtingos praeities pėdsakas. Iki kitų įdomių ir prasmingų kelionių.